rugsėjo viduryje mūsų portalo redakcija lankėsi Rudaminos miestelyje, kur buvo atidarytas tradicinių matų centras. Jame galėjome susipažinti su šio regiono kulinariniu paveldu, medžio daržyba, kalvystę, juostų audimo bei keramikos subtilybėmis. Čia vyko tautodailininkų pleneras, kuriame dalyvavo Lazdijų krašto kalviai, medžio drožėjai, audėjus, siuvėjus bei keli meistrai iš Lenkijos. Mes iš Punskas Pel. Nu, tai būsit antroji televizija, kurioje duosiu interviu. Ar galite pirmiausiai prisistatyti? Saulius Česna, esu iš Lietuvos, esu tradicinis drožėjas. Čia dabar truputėlį dirbu šitam plenerį, darau amatų centrų į stalą. Tai va tiek, trumpai. Ar ilgai dirbate? Nuo ryto iki vakaro. O metais? Metais 400. Neatrodo, kad toks senas. Žinau jaunystės paslaptį. Juozas Varnelis, Dainavos krašto matininkų, menininkų ir tautodailininkų asociacijos pirmininkas. Kalvis. Kalvis mokytojas meninės kalvystės. Na ir dabar pasakykite, ką jūs šiandien darote? Vykdom projektą ir kadangi Rudaminoj atidaromas į toj bus amatų centriukas, tai tik tai pastatė, va taip įrengė. Ir mūsų asociacija, kultūros centras pasamdė, kad surinktum žmonės ir mes jį papuoštum. Apkaustytum pečių, padarytum iškabą, apšvietimą, lempas kalviškas, tautodailininkės išaus juostas tautiškas, keramika. Padarys indelius, drožėjai gal skultūrėlę, padarysim suolus, stalą, kad būtų galima atsisėst prie stalo, ant stalo kažką pasidėt, audėjėlė, skaltiesėlė. Va taip stengiamės ir papuošti. Netgi karpiniai, va užalaidėlės pakarpė. Bandom papuošti ir dar gal tikiuosi su laiku. Bus daugiau plenerų, daugiau tautodailininkų, gal ir menininkių, ir tapytojų, kad galėsim šitą melį, šį amatą, kaip pamatų centrą puoselėt ir išlaikyt, kad jisai būtų veikiantis, kad galėtų ateit vaikai, kad vyktų čia edukacinės programos. Aš esu Danguolė, Klimienė, Rudaminiškė, jau 25 metų. Ar galite trumpai pristatyti centrą, istoriją, įsikūrimą? Matytas. Oi, žinokit, aš čia truputėlį tik tai dirbu tokia valytoja. Taigi čia viskas, visas statymas, visi remonto darbai vyko mano akyse. Tai jie čia net nežinau, kiek čia tų mėnesių. Nuo pavasario tikriausiai. Greitai, čia viskas labai greitai vyko. Greitai, greitai pastatė. Suremontavo seną pastatuką, kurį būtų pamatę prieš ir dabar visiškai du skirtingi statiniai. Iš San Grūdos, te, kur visus nugrūdo. Yra trys miestai pasaulyje, San Paulo, San Francisco ir San Grūda. Čia punskiečiai turėtų žinot, kurioje vietoje čia ir tas dalykas. Bet visai netoli, nuo sienos keli kilometrai. Ir kuo ten ta San Grūda tokia ypatinga, ko ten dar tokio gero, kaip jūs prigrūdo? Ko ten prigrūdo? Jėzus Marija, žmonės visi nuostabus. Apylinkės nuostabios, oras nuostabus. Politikų nėra. Nei Seim, neturim nuo savo Seimo, neturim nuo savo valdžios, neturim, nu tai ten seniūnas aišku yra, bet tai kuo toliau nuo valdžios, tuo geriau. Nu. Ar daug metų dirbate? Šiaip dirbu 24 metus pedagoginį darbą. Dėstau šalkalystę, dabar dėstau meninę kalvystę, Lazdijų meno mokyklo ir viso verslo mokykloje. Jūs minėjote, kad labai svarbu, kad ateitų čia vaikai. Ar jums svarbi yra tas tautos meno perdavimas? Tai yra labai svarbu, kadangi pleneras yra ne tik tai mūsų, turim svečių ir iš Lenkijos, čia yra tarptautinis pleneras. Ir būtent va, nuo Punsko va, žmonės viską, ir kada pamatė šitą centriuką, šiandien teko važinėti net ir iki Punsko, tai jie labai norėjo, sako, mes atvažiuosim savo lėšom, dirbsim, kad norim būtent perduoti iš rankų į rankas kažkokį tai amatą, tautodailės elementus, va šitas dalykas neįksta. Sunkus darbas, visi nori kompiuterių, visko čia yra sunkus darbas. Nori tenka ir prie kompiuterio pasėdėti, reikia ir matematikos, ir braižybos, ir geometrijos gana daug. Taigi norim, kad jaunimas susijimtų.
Ir va, kiek matau, ir vakar po pamokų, šiandien daug moksleivių buvo atvežta. Ir kad ir penktadienio vakaras, atrodo, vaikai norėtų pabėgiot laisvi būt, bet va, jie ateina, dirba, stengiasi kažką tai nuveikti, padaryti ir jiems patiko. Ar vaikai bando kalinėti, ar jums patinka būtent toks va darbas? Tai va tas ir darbas yra, man teko mokyklose dirbti ir viduriniai mokykloje ir panašiai, kada vaikai ateina ir juos bandai po privertą kažko išmokyti. O kada ateina jie į matų centrą, ar ateina į meno mokyklą, kada dėstau, tai jie ateina savo norų ir jie žino, ko nori. Ir jie tiesiog būna keletas vaikų ir vienas ant save, kitas ant save traukėt. Traukėt, tu man tai parodyk, tu man taip iš tavęs tą žinias tiesiog surbė traukė ir tai yra labai malonu. Pareini fiziškai pavargęs, bet su labai gera nuotaika ir tiesiog morališkai pasitenkinęs. Kada kitoj mokykloje dirbai, po prievartą nori vaikam kažką parodyti, jie nenori to. Tai tiesiog įsekęs pareini, o kada va taip, tai yra labai malonu. Ir ten labai mačiau yra daug drožinių, tai irgi jūsų darbas? Ant stalo ten mažiukai tokie. O jūs konkrečiai čia ką darote? Šiuo metu stalą darau. Bet aš užsiimu, praktiškai aš esu toks žmogus truputėlį kvailas. Nu, kaip ir visi prie meno. Ir kreivas, jo. Nu, tiesių linijų gamtoje nebūna, nepykit ant manęs, netgi man moterys patinka. Ne tos, kurios būna lygios, bet kurios truputėlį tokios gitaros apvalumos. Tai. Nu, visiems vyram taip yra, taip. Gamta neturi tiesių linijų. Ir aš, vat, mano tokie, sakysime, aš plataus profilio specialistas, man patinka ir miniatiūra, aš vat, ir užsiimu truputėlį ir dekoratyvinę, tokia kaip ir juvelyrika, sakysime, užsiimu ir miniatiūrinę drožybą ten ant stalo mano darbelių yra. Dabar, va, prieš kelias dienas pasibaigė visi paskutiniai remonto darbai ir tiesiog šviežias pastatukas. Ir ką galime centre pamatyti? Na, dabar tai jau čia visi amatininkai suvažiavę, čia jau vakar, aišku, buvo daugiau. Šiandien įsiskirstę ir į Lazdijus, ir čia, ir kažkas kažkur kitur dar turėjo, nu, tokių užsakymų didesnių. Tai ir skulptoriai, ir kalviai kala, čia antra diena, visokius įrankius, nežinau, ką jie ten net. Tiesiog nebuvau nubėgus aš iki jų. Na, o ir uostas, juostas audžia, dvi moterys smarkiai. Ir molio dirbinius lipdo, ir soda didžiulį pina daro, net nežinau, kaip pavadint. Na, ir kad puokštę didelę daro, nu, vienu žodžiu, kas mezga, kas, nu, tik tiesiog dirba daug. Mes esam protingi, patys savo atrodom, kompiuterius turim, bet mūsų seneliai, proseneliai žinojo žymiai daugiau už mus. Jie mokėjo pasinaudoti medieną. Tas pats vat agurkų rauginimas, bačka iš ažolinė, agurkos geriau laiko. Kodėl? Todėl, kad ažolas rūgštis vis tik yra. Ir ta rūgštis duoda suteikia normaliai gerą kokybišką produktą vat tą tokį rauginimo metu. Dabar dedo tai ažuolo, sakysim, lapų į metrą panašiai, bet tai turi būti tas reikalas. Liepos medus būdavo laikomas liepinėse indeliuose, už tai, kad liepa yra neutralus medis. Mes tą užmiršę visiškai. Ir koks centro įkūrimo tikslas? Manau, nu, pagal mano matymą ir taip aš norėčiau, kad būtų galima išmokti. Ir tų pačių puodų nulipdyti. Ir tą patį gal ir veltinį kokį suvelt. Ir tą pačią juostą nuaust. Nes tiesiog jau tikrai labai mažai likę tokių meistrų, kurie tai moka pagaminti, padaryti. Ir tą juostą išaust, ir iš molio nulipdyti. Mūsų krašte čia Rudaminoj tikrai nieks nelipdo. Tai tiesiog būtų labai smagu. Pasisiuvau drabužius senoviškus ir kai kas iš kolegų manęs nesuprato. Kaip tu sako, čia dabar vat, išbėgai, bet sakau, aš matau šitoje pusėje, tose vat, viduramžių mugėse, matau realų, normalų gyvenimą, normalius žmones, ta prasme, kas yra mano savoka normalus, kuris nemeluoja, kuris nevagia, kuris turi garbę, kuriam aš galiu patikėti savo piniginę, savo žmoną, ir aš žinau, kad ryte ir piniginė, ir žmonas surasiu sveikus, sakysime taip. Ir tada kalbam apie paveldą ir konkrečiai jaunimo, suaugusių, kam? Jauniem. Ir jauniem, ir vaikam, ir suaugusiem. Aš manau, kad būtų įdomu, man įdomu. Apie kitus pasakyti negaliu, man įdomu. Bet jaunimo dėmesio susilaukite? Taip, šiandien buvo delegacijų iš mokyklų, ir mažesnių, ir vyresnių. Jie čia zujo kaip bitutės,
ir prie vieno bėgo, ir prie kito bėgo, ir iš molio dirbinius darė, į džiovės jie čia vardus susirašė, kad čia mano, jau kaip išdegs, būtinai juos pasiims. Kaip ir dviejose tokiose sferose, kasdieninėje buityje aš egzistuoju, išvažiavęs į tuos viduramžių renginius, aš gyvenu.